ką, baigiam betonuot stulpus tvoros. Padarysiu trumpą video. Tiesa kaip styga. 60 metrų. Nutariau betonuot ne metalo rastas eglinius. Nuskusto žievę ir impregnuoti. Iškosim kokie 80 cm gylį ir kokie 40-50 pločio. Gal ir nužėvite, nes jie nusipjaus. Tvorą apie 2 metrus. Visą tvorą jau yra padaryta. Čia truputį matas išpūsta tvorą dėl to, kas čia malkiniai yra. Tokia. Klinkų yra 260 metrų sodybą. Perimetras. O galim pamatyti. Ties viskas. Pirmą ir paskutinį palygį viršiuką pasistatom. Ištinkam virš ir apačiai siūlą. Ir betonuojam. Po to suksiu vieną pjūmą lentas. Nužėvintas, impregnuotas. Nežinau, 10 metų gal laikys, jeigu laikys bus gerai. Jeigu laikys lygą bus dar geriau. Betoną su kelnikė lygino su nuolydžiu, kad nubėgtų nuo to rastą. O kas ten? Kažkas žirnius valga. Nekretant dėmesio. Betonuoto prieš 3 valandas. Laukia plus 30, jau kieta. Bent jau viršus kieta. Čia turim kitą tiesią. Rastas betonaukas beveik 3 metrus, tas 2,95 gal, nes lentas apie 6 metrus, bet kiekvienas gal pasipjaunas, kreivas jos. Dvi sienas yra sudėtos, dvi ne. Viena siena jau, dviem sienom tvoros yra jau metai, galėsiu parodyti kaip atrodo. Šiemet. Tik šiemet kaip padarau. Čia pernai betonuot. Čia katerį. Čia vėl pernykščiai. Galime užėti, kaip lentos čia sudėtos. Nu va, šitai tvorai yra metai. Man tai yra gražu, aš tyčia dariau vieną pjovimą, dėl to, kad yra sena sodyba. O čia Remba. Draugėlis, jis laik iš paskos vaikšta. Viršus nusipjaus. Ir skardos gaminuk susidės, kad nepūtų viršus. Matom, čia nusipjaus kažkur ir sudės kepurytė ir skardas. Pradžiai tvorą visą suku su varžtais, po to viską perkalu su vinim. Nes varžtai gali nutrukinėti, o vinis jau sunkiai. Thank you.
sujungimus užjuoju. Vienas sujungimus, po to sveika lenta, vėl sujungimus, sveika lenta. Apie 2 metrus aukštis. Ateinam prie paradinio įvažiavimo. Kol kas yra laikiniai vartai padaryti. Ateity bus iš akmenų čia padaryta. Gražus įvažiavimas. Čia matom jau kelis yra padaryt. Iki molės su babkėtų iškasta. Suvežta gruza labai daug. Judam į priekį po biškį. Garažas toks dar neuždengt. Bet jau baigiu prieit prie to. Ta pusė irgi beveik visą uždengta, ten tik gale truputis neuždengta. Čia mano reklama. Rembo, čia! Rembo, čia! Kur eini? Eik čia! Čia iš vidaus taip atrodo, irgi nenupjau tada čia. Čia garažas, kur matėt mano video. Nekeliu video, nes tik langai sudėti, greit grindis betonuotos bus. Stoga dar vis nėra, dėja vis dar nėra. Pačiam gyda vis nespėjo. Okay. Apie tvorą tiek.